kartą labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Antėja jums dovanoja šią tiesioginę transliaciją iš pirmosios istorijoje Alytaus Wolves ir Vilniaus Ryto akistatos. Ginasi Juškevičius prieš Fosterį ir čia pirmą ataką pradės Kėveris. Ir koks Kėverio perdavimas, pabėgęs į priekį Lukauskas 2-0. Neatleisti. Norėjo kalbėti, perimtas kamuolys. Atakuoja Normantas Miniota, Fridriksonas turi laisvės, metą iš toli ir pataiko. Prastai čia išsirenka žmonės. Manau, kad tiek daug lems potencialiai, tiek du pralaimėjimai, tiek Spanulio komandai, tiek Žalgiriui. Kiek daug gali reikšti šiam pralaimėjimas. O čia Adas Juškevičius išmaudo varžovą ir vėl žingsti akcentai, būtent jį skaudinti gynyboje. Amadas Keiveris. Mažina skirtumą iki 7. Čia atakoje būtent Tomas Pačėsas jaunesnysis bus atakuojamas. Nesvarbu, kuri krepšininką dengs komandoje. Mes įsitikinę, kad jie įsitikinę. Delija. Ryto atako sekundės, taip. Elvaras Fridriksonas. Kartu nepavyks šios dienos rungtynėse. Taip, Fosteris po krepšiu. Labai gerai čia aktyvino žaidimą. Varydamas į Žemaitis. Keturi prieš du situaciją, Varadį nepataiko iš krepšio. Galbūt vis dar jaučia traumos padarinius. Prieš tai Echodas padarė tą patį, o čia du taškai. Rungtynė pradžioje, kad galbūt nepatogiausiai jaučiasi Fosteris eidamas į kairę ranką ir mes. Nuo lentos. Tai yra stilkel YouTube televizijoje, o čia puikus perdavimas Miniotui. Ne pirmą kartą. O matėme, jog Vilkai buvo priversti atlikti sunkų metimą. Žemaitis net nepataikė į lanką. Paruoštas šiose rungtynėse antrai pusė iš Vilkų žaidimo pusės, nes Rytui emocijų. Lukas Uleckas priiminėjo neblogus sprendimus, dėl to gauna kažkokį išplėstinių minučių. Tiesa, dabar gynyboje truputį pagrybauja. Ir du prieš vienas. Aikštelės šeimininkai, Juškevičiaus improvizacija prieš Margerį Normantą, sunkus metimas iš trijų taškų zonos. Čia paskutinį metimą turėtų surengti Adas. Ir jo firminis. O Normantui sunku. Prašo aktyviai Martynas pakrepšį kamulio. O improvizuoja Normantas. O, nuo lentos, na sakyčiau. Tai galūnės, tai tikrai gali atnešti daug naudos Lietuvos krepšinio ateityje. Kauskas turi erdvės, atitvertas nuo varžovų, du taškai. Amadas Keiveris nori pražangos, stebisi rungtynių arbitrų sprendimu, o Rytas kitoje aikštelės pusėje siaučia. Gali ir neturėti, tik tai 7 taškai. Neforsuoja įvykių Fosteris ir pakeisto Delija. Markosas Delija, Meristeri, laukia Kauno Žalgiris. O dabar laukia ataka, nuo kurios daug kas gali priklausyti. Normantas taiklus metimas ir vėl kapitonas. Keiveris prieš Echodą, čia jau šansas jam, atakuoja ir dar kartą tai daro taip užtikrintai. Kabina Miniotui! Wow, čia buvo kažkas tokio, trūko nedaug. Iki neįtikėtino pratesimo išplėšimo.